Buvo kitąsyk trys broliai, du išmintingi, o vienas visai kvailiukas. Tėvams mirus pasidalino jie viską į tris dalis ir pasistatė visi po naują svirniuką. Tie du išmintingieji, kada tik atliekamo laiko radę, vyžas pina ir kabina į savo svirniukus. O kvailys, ant krosnies gulėdamas, pelenais pilvą trina, su lašiniais pasitepdamas. Ilgai ar trumpai jie taip gyveno, nežinau. Tik tai vieną sykį užprašė juos pas tolimus pažįstamus į vestuves. Išmintingieji broliai įsitaisė naujus drabužius, nusišėrė gražiai žirgus. Kelios dienos prieš vestuves jau pradėjo praustis, muiluotis, kad tik gražesni būtų. O kvailys guli sau ant krosnies ir trina pelenais pilvą. Dieną prieš vestuves, pavakariais, apsitaisę ir žirgus pasibalnoja, išmintingieji broliai jau eina joti. Kvailys prašosi: brolyčiai, priimkit ir mane drauge. Bet kur tau jie priims? Tik tai trink sau pelenais pilvą nevambrijas. Ar nori, kad ir mes žmonėse per tave gėdą turėtume? Lipk ant krosnies ir žiūrėk namus. Ką darys vargšas? Užsirepečkeno ant krosnies ir vėl nusitvėrė savo darbo. O broliai išjojo į vestuves. Rudenį trumpos dienos. To jau pradėjo temti ir jau naktis. Kvailys nė žiburio nedegė. Kam be reikalo balanas gadinti? Jis savo darbą ir tamsoje gali dirbti. Po kiek laiko užsimanė jisai eiti laukan prasivėdinti. Išėjo, pasiraivė, pasidairė ir jau norėjo į vidų grįžti. Bet išgirdo atbėgant arklį ir sustojo tarp durį. Atbėgo žirgas, kad jau gražumas, kad jau dailumas, net miela žiūrėti, akį traukte traukia, plaukai kaip žvaigždė žėri, o balnas ir pasaitai dar dailiau. Atbėgę sako: kvaily, mušk man per ausį. Kvailiui truputį pagailo, dar iš sykio nenorėjo mušti. Bet kai žirgas pradėjo labai prašyti, rėžė. Nesuspėjo užkirsti, iššoko iš antros ausies drabužiai. Tokie jau puikūs, kad miela žiūrėti. Žirgas sako kvailiui: vilkis tuos drabužius ir sėsk ant manęs. Kvailys apsivilko, užsėdo ant žirgo ir latatai. Jojo, pavijo brolius. Užkirto po vieną iš ilgai sveikatos ir pralenkė. Nujojo į tas vestuves, kur broliai nenorėjo jo imti, prijojo prie durų ir sustojo. Išėjo visi vestuvininkai, meldžia, prašo į vidų, bet jis neina. Tegu, sako, išeina pati jaunoji, tai eisiu. Išėjo ir jaunoji. Prašo užeiti,
o jis capt ją už rankos, ant žirgo užsimetė ir latatai. Dar vestuvininkai norėjo jį sugriebti, bet kur tau, jo ir pėdos jau atšalo. Parjojo namo, įsivedė žirgą ir tą merginą į svirniuką. Žiūri, svirniuke stovi lova, krėslas ir kiti dalykai būtinai reikalingi moterims. Užrakino svirniuką, pats užlipo ant krosnės ir vėl trina pelenais pilvą. Jam betrinant pareina ir broliai. Užkando ir jau taisosi gulti. O kvailys klausia: na ką, brolyčiai, ar geras turėjot vestuves? Oi, brolyti, geriau nei neklausk. Net piktumas ima. Kodėl? Ogi jojom mes, jojom, jau sutemo bejojant. Tik išgirdom iš nugaros kažin ką raitą atsivejant. Prisivijęs mums rėžė po vieną skersai nugaros ir pralenkė. Atjojom į vestuves, žiūrim, tas ponas stovi su žirgu kieme. Prašo visi, meldžia, kad įeitų į vidų, bet jis neina. Pagaliau išėjo prašyti pati jaunoji. O jis capt ją už rankos, nusitvėręs užsimetė ant žirgo ir nujojo sau. Vestuvės neįvyko. Taip ir parėjom kaip į uodegą pūtę. O kažin iš kur tas ponas buvo? Ar niekas jo nepažino? Kas jį pažins? Niekas nepažino. O gal tai aš buvau, brolyčiai? Tylėk, vailyne, vambrijas, nes gausi per valgymą. Dar jis mat mus erzins. Turi darbą ir dirbk. Trink sau pilvą. Kvailys nutilo, visi sugulė ir sumigo. Po kelių dienų ateina vėl jų prašyti į vestuves. Teka antra, jaunesnioji sesuo. Vėl išmintingieji broliai taisosi naujus drabužius, kad net braška. O kvailys, vargšas, trina sau pelenais pilvą ir gana. Atėjo vestuvių diena ir vyresnieji broliai balnoja sau žirgus. Kvailys vėl jų prašosi, kad imtų drauge, bet jie neima ir palieka jį namų žiūrėti. Kvailys gulėjo, gulėjo ant krosnies, o kai nusibodo gulėti, atsikėlė ir išėjo laukan prasivėdinti. Gi kad atlekė, kad atžvengė, kad atprunkščia žirgas. Viskas tik žėri, tik blizga. Pribėgo, sustojo priešais kvailį ir sako: kvaily, kirsk man per ausį. Kvailys cinktelėjo, ogi kad išlindo drabužiai. Toks jau gražumas, kaip mėnesėlis blizga šviečia. Apsivilko tuo jau kvailys tais drabužiais, užsėdo ant žirgo ir nujojo. Net dulkės parūko. Pavijo brolius, kirto po vieną iš ilgai sveikatos, pralenkė ir nujojo į vestuves. Ir vėl jį prašo į vidų, bet jis neina, kol neišeis prašyti pati jaunoji. Išėjo jaunoji, o jis neva šneka, neva ką,
tik tai capt jaunąją už rankos, ant žirgo ir tiek jį tematė. Parjojo namo, atsirakino svirniuką, žiūri, stovi antra lova, ir krėslas, ir žirgui vieta. Pastatė žirgą, pasodino jaunąją, drabužius tuos nusirengė, vėl žakino svirniuką, užlipo ant krosnies ir trina sau pelenais pilvą, su lašiniais pasitepdamas. Ryto metą pargrįžta ir vyresnieji broliai iš vestuvių. Kvailys ant krosnies gulėdamas klausia: na ką, brolyčiai, ar geras vestuves turėjot? Jau geriau nė neklausinėk, mažne tokios buvo, kaip ir pirmosios. Vėl jaunąją pavogė ir gana. Dar ir mes nuo to pono gavom po bizūną. Ir dabar mėlyna juosta rimpso per nugarą. O iš kur buvo tas ponas? Ogi kipšas jį žino. Gal tai aš buvau, brolyčiai? Tylėk, nevambrijas. Turi darbą ir dirbk, o iš kitų nesišaipyk, nes gausi per lūpą. Kvailys nutilo ir vėl viskas buvo po senovei. Išmintingieji broliai vyžas pynė, o kvailys pelenais pilvą trynė. Praėjo taip savaitė ar daugiau, prašo juos vėl į vestuves. Teka trečioji sesuo, pati jauniausia, pati gražiausia. Išmintingieji broliai vėl siuvasi sau drabužius, kuo dailiausius. Iš vakaro taisosi, rengiasi į vestuves. Prašosi ir kvailys drauge. Bet kur tau jį ims? Liepia namus žiūrėti. Gulėjo kvailys, gulėjo ir trynė sau pilvą. Jau sutemo, jau ir pusiaunaktis atėjo. Nulipo jis nuo krosnies, išėjęs laukan prasivėdinti. Išėjęs prasivėdino ir jau norėjo į vidų grįžti. Tik tai išgirdo, kad jau atlekia, kad jau atbilda žirgas. Kaklą išrietęs, uodegą išpūtęs, blizga kaip saulė. Kojomis žemės ardo, kaip arte arė. Pribėgę sako: kvaily, mušk man per ausį. Kvailys činkt rėžė, ogi kad išlindo iš kitos ausies drabužiai, kad jau dailumas, kad jau gražumas, tik žėri, blizga, šviečia. Kvailys jais apsivilko, užsisėdo ant žirgo ir latatai. Jojo, jojo, pasivijo brolius. Kirto po vieną, kad tų nedrabužiai pertrūko. Nujojo į vestuves ir vėl visi prašo į vidų. Bet jis neina, kol neišeis prašyti pati jaunoji. Išėjo pati jaunoji, prašo, o jis jie capt ant žirgo, užkirto dar bizūnų, kad greičiau bėgtų, ir išbildėjo. Visi pradėjo rėkti: laikykit, laikykit, jaunąją neša. Bet kur tau, jau jie kažin kur atsidūrė. Parlėkė namo, jaunąją ir žirgą į svirniuką, o pas užsilipo ant krosnies ir vėl savo darbo nusitvėrė. Pargrįžo broliai iš vestuvių, jis klausė: na, broleliai, ar geros vestuvės buvo? Tie apsakė viską, kaip vėl toks ponas jiems nugaras išvanojo,
kaip jaunąją pavogė ir niekas jo nepavijo. Kvailys vėl klausė, gal aš tai padariau? Bet broliai jį apriekė ir tuo viskas pasibaigė. Kelioms dienoms praslinkus, kvailys sako, na, brolyčiai, dabar eikim pažiūrėti į svirniukus, kas ką turime. Išmintingieji broliai sako, eikim. Nuėjo. Pirmiausia, vyriausias brolis pasiemė kūlę, tvokst į kertę savo svirniuko tvokstelėjo, vyžos pakeberkšt viduje atsiliepė. Nuėjo pas antrą, tas vėl taip. Nuėjo prie kvailio svirniuko ir juokėsi išmintingieji broliai. Kas čia bus per balsas tų tuščių sienų? Kvailys pasiemė kūlę, riukt į kertę svirniuko, riuktelėjo, ogi kad pradės tos merginos dainuoti, žirgai žvengti, net mielą klausyti. Broliai tuoj prašo parodyti, kas tenai viduje yra. Jis iš pradžių nenorėjo rodyti, bet kai pradėjo labai prašyti, parodė. Išmintingieji broliai žiūrėjo, žiūrėjo, liežuvius iškišę, ausis išplėtę ir sako, brolau, tau vienam trijų per daug. Geriau pasidalinkim, mes tau duosime po kelias dešimtis porų vyžų, o tu mums po merginą. Ir paskui vėl galėsime gyventi po senovei. Kvailys su tuo sutiko ir gavęs kelias dešimtis porų vyžų, vedė jauniausiąją merginą, o išmintingieji abi vyresnesės. Kvailys per vestuves, kad šoko, tai šoko, visas tas vyžas nuplėšė.